Alytaus apskrities policijos duomenimis per praėjusius metus Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato prižiūrimoje teritorijoje užregistruota 1893 nusikalstamos veikos, tai yra 7% daugiau nei 2021 metais. Ištirta daugiau nei 70% visų registruotų nusikalstamų veikų. Aukščiausią ištyrimo rezultatą pasiekė Varėnos rajono policijos komisariatas. Dominuojančiomis nusikalstamomis veikomis išlieka fizinio skausmo sukėlimas ar nežymus sveikatos sutrikdymas, transporto priemonių vairavimas, kai vairuoja neblaivus asmuo, vagystės bei sukčiavimas. 2022 metais Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato prižiūrimoje teritorijoje užregistruotas 71 sunkus ir labai sunkus nusikaltimas, ištirta 93%. Per praėjusius metus Alytaus apskrities policijos automobilių parkas pasipildė 6 naujais automobiliais, 3 iš jų visureigiai. Jais policijos pareigūnai gali lengviau pasiekti atokiausių apskrities kampelių gyventojus. Savo tarnyboje policijos pareigūnai taip pat naudoja ir kitas transporto priemonės – keturatį, riedžius, triračius, katerį. Alytaus apskrities policijos pareigūnai taip pat gali džiaugtis ir augančių gyventojų pasitikėjimu. Jis siekia 85% ir yra didesnis už pasitikėjimą Lietuvos policija rodiklį.